Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Žalgirio arena, joje netrukus prasidės BCF LKL čempionato rungtynės, tarp vieto Žalgirio ir Pasvalio turi ir Pasvalys. Heiso reidas į baudos aikštelę ir įveikė Edgaro Žilionio gynybą. Mirkovičius žaidė ties klaidos riba, geras Petrilevičiaus perdavimas Žilionio. Šį ginasi Vokapas. Petrilevičius atšokęs metą ir pataiko sudėtingas metimas ir perdavimu. Čia Kedraitis galėjo Džihensui Manigą atlikti perdavimą. Ir Jenikas Frankė Pasvalio komandos gynybą. Susikuria progą žalgiriečiai, nepataiko Milaknis, bet Gebenas pamuša kamuolį pranašumą. Ir Mirkovičius iš 9 metrų 3 taškai. Branko Mirkovičius. Koks Mirkovičiaus perdavimas ir koks Žilionio klaidinamas. Protinga puolimo taktika, kai tokia sudėtis ir Karolis Giedraitis. Kaip Vokapas pats galėjo mesti, na, žalgiriečiai žaidžia kaip katė su pele. Išsimeta kamuolį Gebenui, pastarasis Grigoniui. Marijus reidas į baudos aikštelę ir labai yra. Vokapas Milakniui. Ir Milas iš toli, galiau taikliai, atsidaro iki tol. Rubitas iš viršaus. Mirkovičius priima kamuolį. Atgal Petrilevičiui iš toli taikliai. Čia tai netikėtumas, Paulius Petrilevičius. Maris atiduoda kamuolį Heizui. Sudėtingas metimas. 3 sekundės, Žilioniui reikia mesti. Ir 3 taškai? Ne. Atrodo, baigėsi. Geizas pabėga ir grūda kamuolį iš viršaus. Gražus. Žilionio perdavimas ir čia super sunkus. Rankė anksčiau buvo Vokapo pražanga. Pulimas. Laknis nepagailėjo kamuolio Vasturyje ir Stivas Vasturyje. 100 tašką. Rubitas po krepšiu ir 101. Ir Stivas Vasturyje. Meta per rankas ir Milaknis blokuoja jaunojo Pasvalio komandos žaidėjo metimą. Galutinis rezultatas, užtikrinta Žalgirio pergalė.